Sveiki, aš Donatas Sabeckis. O aš Paulius Danusevičius. Ir čia Ausiniuškis. Kamuolys oranžinis, aikštelė kvadratinė. Kamuolys oranžinis, aikštelė kvadratinė. Kva. Kokia? Kva. Va. Kva. K. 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 Taip. Kva. Ka. K. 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 Sakyk normaliai žodį, visą skirį. Davai, gerai, gerai. Kvadratinė. Vazal. Kamuolys oranžinis. Kamuolys oranžinis. Aikštelė. Aikštelė. Kvadratinė. Kvadratinė. Nu, tai, gerai, gerai, labai gerai. Mama. Mama. Sakė. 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 Kad. Kad. Tu. Tu. Sportininkas. Kad tu sportininkas. Mama sakė, kad tu sportininkas. Labai solidžiai. Lanko. Lanko. Tinklelis. Tink. Tink. Tinklelis. Taip. Lanko tinklelis. Yra. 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 Baltas. Baltas. Lanko tinklelis yra baltas. Per lengvai, labai per lengvai šiandien. Gerai, toliau. Mums. Mums. Jūra. Jūra. Iki kelių. Jūra iki kelių. Mums jūra iki kelių. Žaidžiu krepšinį. Krepšinį. Užsimerkęs. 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 Žaidžiu krepšinį, užsimerkęs. Krepšinis kaip smėlis tarp kojų. Krepšinis. Krepšinis. Kaip. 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 Smėlis. Va, krepšinis kaip. Smėlis. Smėlis. Spė. Smėlis. Smėlis. Krepšinis kaip spė kas. Ne. Smėlis. Kaip peil, ne. Smėlis. Krepšinis, smė. Kaip spėj. M, m, mama. P. M, mama. Spa. Mama. No. M, m, smėlis. Krepšinis, kaip. Smėlis. Spalis. Tarp kojų. Gerai, spalis tarp. Nu gerai. Krepšinis, kaip spalis. 2 hours later. Tarp. Lap. Tarp. Lap. T-A-R-P. Tarp. Krepšinis. Gerai. Kaip smėlis. Spalis. Kaip. Ne. Spalis. Kaip spalis. Spalis. Tarp. Lapkritį. Tarp kojų. Tarp. Tarp kojų. Tarp kojų. Be šansų, žinai. Kitas. Viskas. Jo, jo. Kita. Jo. Ant. Tu kvepi šviežiais bananais. Tu. Tu. Kvepi. Kvepi. Kaip? Kvepi. Tu. Kvepi. Vė. Kvepi. K, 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 k. Ok. Nesnerp. Nu gerai, davai. Kvepi. Kvepi. V raidė, jo? Ne. K, k. Kamuolys. Kamuolys. Gerai. Tu. K. Sumaigė kažkas, ne? Ne. Ne. Tu kvepuoji. Kvepi. Tu kvepi. Tu kvepi. Gerai. Bananais. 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 Bananas. Bananais. Tu kvepi bananais. Šviežiais. A. Šviežiais. Tu. Tu kvepi. Šviežiais. A, tu kvepi šviežiais bananais. Taip. Iš pirmo karto realiai. Davai. Tortas iškeptas antradienį sugedo. Tortas. Tortas. Iškeptas. Iškeptas. Tortas iškeptas. Antradienį. Antradienį. Ant. Antradienį. Antradienį. Pala, biškiai, užmigau. Tortas iškeptas ant. Antradienį. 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 Pirmadienis, antradienis. Antradienį. Tortas iškeptas ant kep. Ne keptuvės. Vienas žodis. Vienas žodis. Tortas iškeptas antradienį. Ai, tai čia ant vienas žodis tas, kur neprasideda. Ai, tai taip visokį, gerai. Nu, aš žinau vieną žodį. Ne, ne, ne. Kada? Kada? Antra. Antradienis. Tortas iškeptas antrą kartą. Ne, ne, ne. Ne. Antradienį. Dienį. Bet antrą gerai. Gerai. Tortas iškeptas. Antradienį. Antrą kartą. Bet beveik, atspėjau. Pala, pridengsiu. Antradienį. Tik panašiai, o ką aš sakiau? Antrą. Ai, antrą kartą, ne. Tai antrą kartą, antradienis, žinai. Šiandien. Šiandien. Įdėjau į kašę.
Įdėjau. Įdėjau. Nu. Taip. Šiandien. Įdėjau. Į kašę. Į kašį. Visą pasakyk. Šiandien įdėjau į kašį. Bravo. Kamuolys rieda į... Kamuolys... Rieda į šiaurę. Kamuolys... Kamuolys... Rieda... Rieda. Į... Į... Kamuolys rieda į... Šiaurę. Šiau... Į šiau... Lius? Re, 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 r, r, re. Tu ką čia tu savo? Šiaurę. Kamuolys rieda į... Šiaurę. Į šiaurę. Bravo. Labai gerai. Labai solidžiai, labai solidžiai. Prašau, paspaudžiam rankas. Ačiū. Malonu. Ačiū, kad žiūrėjot ir nepamirškit prenumeruoti LKL YouTube kanalą.